Didysis futbolas keliasi į Vilnių. Čempionų lygos atrankos rungtynėse Lietuvos čempionas Žalgiris surems ginklus su Kroatijos čempionu Zagrebo Dinamo. Pamatykite šią neeilinę dvikovą Liepos 22 dieną 21 val. Lietuvos futbolo federacijos stadione. Bilietus platina Tiketa. Varžybos vėlai vakare, tai laukia įprasta diena, ruošiantis vėlom varžybom. Ryte papusryčiavom, išvažiavom į treniruotę, prasimankštinom, lengvai pasiniravom, kas dabar laukia poilsis, pietus, susirinkimai ir ruošimės varžybom. Kaip nuotaikas prieš rungtynes? Yra jaudulio, nėra, ramiai nusiteikę? Ne pirmą kartą jau Europoje žaidžiam, aišku, kaip dabar statusas kitas, žaidžiam čempionų lygoj, tai nežinau, gal kai kuriem ir bus tas jauduliukas, bet nemanau, kad toks, koks turėjo būti prieš debiutinės varžybas Europoje. O šiaip kaip nuotaika, lyg ir gerai nusiteikę? Nuotaika žinoma, geros, tikrai visi rimtai nusiteikę, visi susikaupė maksimaliai per treniruotės. Ir tikrai nėra jokio atsipalaidavimo, visi labai kovingai nusiteikę. Kaip Dinamo apibūdintum, vis tiek jau daug žiūrėjot, nagrinėjot? Kroatijos lygos grandas, tai tikrai ir žaidęs čempionų lygos grupė etapė, tikrai labai stipri komanda ir manau, kad, kad pralaimėjo taurę, super taurę, nereikia taip nuvertinti jų, manau, jie tikrai labai stipri komanda. Galėtum apibūdinti žaidimą, kokio iš jų žaidimo šiandien tikės? Kokio tikimės? Tikimės žaisti antrų numerių, nes tikrai labai pajėgi komanda turinti stiprių žaidėjų, labai kraštai aktyvūs ir sutankinsim ten pajėgas ir stengsimės apsiginti prieš juos. Kaip pačiam vis tiek vidury turbūt ten gynybai daugiausiai darbo, į ką labiausiai reikėtų pas juos atkreipdėmės? Į ką labiausiai puolėjas Čiopas, aišku, labai individualiai stiprus, įmušęs daug įvarčių. Labai aktyvus krašto saugai, jungiasi į vidurį, krašto gynėjai taip pat kaip žaidžia vos ne kaip krašto saugai. Manau, tas ir gali būti mūsų pliusas, galim juos, taip sakant, pasigauti ant kontratakų. Kas tavo nuomonė būtų mums geras rezultatas šiandien? Mums geras rezultatas, pergalė, geras rezultatas. Nemanau, kad būtų blogai rezultatyvios lygiosios, bet tikrai nevažiuojam čia lygiųjų ar pralaimėti minimalių skirtumą. Čia atvažiavam tik laimėti. Top Sport lažybos. Top Sport.